Aš norėčiau jums nusilenkti kaip paprastai, kad jūs vis susirenkat ir kad jūsų vis daugiau, turbūt daugiau. Bent turėtų būti daugiau. Ir aš dėl to noriu kelt klausimą, kodėl ne tiek, kiek galėjo būti po metų ištvertų išbandymų. Jūs sakote, kad bijau, aš manau, kad ne visi yra įsitikinę, kad tai, ką matė jų akys, kad tai yra tiesa. Aš atsimenu pasakojimą iš vidurinių amžių apie vieną skolastą, kuris pateko į anatomo laboratoriją. Anatomas pabandė įrodyti, kad po ilgų tyrinėjimų, po daug metų darbo įrodyti, kad visi nervai iš žmogaus visų kūnų dalių sueina į smegenis. Sako, tyriau daug metų, visada pasikartoja tas pats. Vadinasi, tikrai yra taip. Ir jis norėjo įrodyti scholastui, kad taip iš tikrųjų yra. Scholastas pusę dienos stebėjo paaiškinimus, aikčiojo ir išeinant klausė anatomas scholastą, da kaip dabar supratai, kas valdo žmogaus kūną? Smegenys? Kažin, sako, būčiau patikėjęs, ką matė mano akis, jeigu nebūtų, sako Aristotelis priešingai sakęs. Ir jeigu dabar mes tokiai padėti, kad visi sako kažką kitą, ne tai, ką mes matėme. Čia juk nieko nereikia įrodyti, iškirpti tą fragmentėlį. Kai atakuojami namai su ta kariuomenė, kuri man baisiai priminė po karinio laikotarpių vadinamosius liaudies gynėjus. Žmonės vadino juos stribiteliais arba įstribiteliais, yra jūs šį žodžią. Ir man toks šiurpulys apėmė, negi vėl viskas sugrįžo. Visi jūs rinkote informaciją autonomiškai, savarankiškai ir žinome iš tikrųjų, kaip viena papildo kitą informaciją ir visa kalba tą patį. Nieko ten papildomai dabar nereikia sužinoti skirus tos dokumentus. Bet jų niekam nereikia. Nereikia pirmiausiai Seimui, nereikia vyriausybei, nereikia prokuratūrai. Tai kam reikia? Reikia tautai. Aš maniau po tų įvykių, kad pirmoji reakcija normalios tautos, kuri nėra visiškai praradusi savo sąžinės, turėjo kitą dieną išeiti visi į gatves ir pasakyti, mes toliau su šitą valstybę gyventi, su tokia valdžia gyventi nenorim. Nieko panašaus negalėjo įvykti. Vadinasi, kažkas yra pažeistos mūsų sielos. Jos nemato, o nematyti padeda iš tikrųjų tie patys, kurie manipuliuoja mūsų nuomonėmis. Vadinasi, šitaip toliau tik tai pasišnekėti neužtenka. Vadinasi, reikia aktyvinti veiksmus. Kaip aktyvinti? Pirmas žinomas žingsnis, mes dabar kalbame čia su kolegomis, kad reikėtų daugiau solidarumo. Bet ką reiškia solidarumas su tais žmonėmis, kurie nemato to, kas matyti, kas akivaizdu, kas parodyta, dėl ko nėra ko diskutuoti. Vadinasi, reikia išimti tuos kadrus, juos dauginti, platinti, važiuoti po Lietuvą ir pasakyti vieną dieną, jeigu niekas nebus sprendžiama, mes atsisakome pilietinio paklusnumo. Lietuvai tokio dalyko nepraktikuojama, net nežinoma, kad tokie dalykai galimi. Mes neturime rimtų profsąjungų, bet vis dėlto sąžinė pažeista kitaip negali gelbėtis, kaip tik ieškodama tautoje solidarių žmonių, o jų jį yra, aš nebejoju. Bet ne tik visi tie, kurie neturi laiko palik darbus. Yra žmonių, kur ir laiko turi daugiau negu reikia. Yra žmonių, kurie ir žino, bet nedrįsta pasakyti, o kaip dabar visi taip mano, kaip aš galiu kitaip matyti. Šiandien žurnalistė Nugaraitė gražiai apie žiniasklaidą pasakė. Sako, žiniasklaida į Garliavos įvykius reagavo pagal vieną modelį. Tyrinėti nieko nereikia, reikia tą pačią informaciją paplatinti ir kartu kartuot kažką taip priešingą negu akis mato. Kitaip sakant, paklusti tai pačiai bandos galiai, bandos valiai. Reikia sulaužyti bandos instinktą. O kad galėtume sulaužyti, reikia veiksmo. To veiksmo, kuris mus pačius patikrintų.
Ar kai mes čia ateiname, iš tikrųjų esame ryštingi, tik šiaip ateiname pasižiūrėti iki kito renginio ir vėl, kadangi Darius Kuolys atkaklus vyras, aš sakiau, ar jūs ištemsite iki metų galo. Jis taip nusišėpė kaip paprastai, iš naivaus žmogaus. Ir štai, kur šiandien įrodė, jūs sakot, gal mažiau, kiek daugiau, bet vis dėlto tebėra aikštė okupuota. O jos turėtų visos aikštės okupuotos. Prokuratūros erdvės. Tai yra, Lietuva turi justi, kad yra žmonės, kurių sąžinės budi. Vadinasi, reikalingas solidarumas. Tai solidarumas gali būti platinamas tik kartu su rodant ir aiškinant. Štai, kur žiūrėkite, vaikas nešamas yra prievartaujamas. Ar nešti vaiką reiškia laisvai vaikui išeiti? Reikia ištart tuos žodžius kartu, stebint, diskutuojant, bendraujant, pajusti iš tikrųjų, kad mūsų valia yra ne tik sąžinės balsas, mūsų valia yra ir jėga. Ačiū Jums už dėmesį. Oh, you so strong.